kurie apsilankėte į mūsų koncertą ir klausėte pačios brangiausios dainos, lietuviais esame mes gimę ir jais norime būti. Danguolė Reisiūnienė, Lietuvos ambasados kultūros atašė. Laikinuoju reikalų patikėjimą. Mes koncertuojam daugelyje bažnyčių, įvairiose bažnyčiose. Bet mes nepaprastai dėkingi, kad surado šitokios nuostabios akustikos bažnyčią. Čia nepaprastai gera atlik sakralinius. Dėkau jums. Ir kiek dar poreikia, mes norime atsidėkoti. Nedidelė tarnėlė gražaus gintaro dirbinių iš Lietuvos. Ačiū Jums labai.